2016 Liepos 20-22 dienomis Pasvalio rajono policijos komisariato pareigūnai kartu su Pasvalio karate Kyokushin klubu Kamuido organizavo jaunimo pažinimo ir išbandymų stovyklą. Stovyklos tikslas – supažindinti stovyklos dalyvius su policijos pareigūnų darbu, kovos meno karate Kyokushin pagrindais pagerinti saviraiškos ir komandinio darbo puoselėjimą, įgyti sveiko gyvenimo būdo įgūdžių, išmokti bendravimo, tolerancijos, susirasti naujų draugų, lavinti fizinį pasirengimą. Gerą dieną paaugusiams ir dideliems. Vasara atostogų metas, bet jūs čia susibūrėt, aš taip supratau, aktyviam poilsiui. Tiesiog noris palinkėti jom ištvermės, geros nuotaikos. Aš galvoju apie vasarą, tolimus kraštus, mėlyną jūrą, didelius kalnus. Aš tai kažkaip tokio noro neturiu. Man vienas mūsų kraštas, papročiai, kultūra. Noriu jums palinkėti gerai praleisti laiką, gero oro, klausyt mažiesiam didesnėsiam vadovų ir nepaklyst. Po stovyklos atidarymo vyresnieji stovyklos dalyviai išžygiavo į žygį pėsčiomis po Raubonių kaimą ir Kirnčino kaimo apylinkės. Žygio dalyviai nukeliavo 27 kilometrus ir po 9 valandas trukusios kelionės į stovyklavietę grįžo ilsėtis. Tuo metu stovyklavietėje likę karate Kyokushin klubo nariai kartu su tėveliais kūrėsi stovyklavietėje ir dalyvavo karate treniruotėse. Vakare visi susirinko žiūrėti Pasvalio krašto muziejaus muziejininko Gražvydo Balčiūnaičio demonstruoto filmo apie Lietuvos laisvės kovotojus. Kitą stovyklos dieną prasidėjo karate Kyokushin klubo atstovų vesta treniruotė, kurios vyko visos stovyklos metu. Po to stovyklos dalyviai apsilankė Raubonių malūne ir Vilnos karšyklos muziejuje, kur vyko edukacinės programos. Čia Raubonių vandens malūnas ir Vilnų karšykla. Šiaip daugiau žinomas ir aiškesnis visiems, kai karšykla verpikla. Ir kokie sunkus. Pasisuk. Čiupinėk. Čia tikra Vytės Vilna. Kaip sakau, jie arba spaudžia, arba kreina kažkoks žiemą. Buvo pagrindinis kelias, nebuvo Via Baltica. To, kur mes važiuojame į Rygą, į Saločius, šitas kelias buvo pagrindinis. Ryga, ko gero yra? Ryga, Pasvalys, Biržai, tai šitas buvo kelias. Šitas kelias buvo iš Latvijos. Ir žmonės atvažiavęs iš karštų Vilnos, laukdavo per 2 savaitės. Tai va šitą namelį pilną pripūsdavo tos Vilnos. Ir šiniodavo visą siūlą. Kiek vėliau vyresnieji stovyklos dalyviai kartu su policijos pareigūnėmis, vedami muziejininko Gražvydo Balčiūnaičio, išvyko į 36 km dviračių žygį link Gulbinėnų kaimo. Grįžę kartu su kitais stovyklautojais dalyvavo Pasvalio sporto mokyklos surengtose fizinėse rungtyse, kvadrato varžybose ir virvės traukime. Varon! Ateikit čia.
Atiduokit iš karto biškį. Atiduokit iš karto reikia biškį ir tą pusę. Eikit į priekį. Žymiai dirbat. Dirbam. Vakare buvo organizuojamas šaškių turnyras, norintiems išbandyti savo intelekto gabumus. Tai gal garsiai visi padėkojam Arvydui Kregždei. Paskutinę stovyklos dieną visi dalyviai susirinko pasiklausyti Pasvalio visuomenės sveikatos biuro atstovės Simonos Pyragytės vedamos paskaitos apie sveiką gyvenseną ir savivertę. Sėkmės, gražios vasaros. Pasakom, ačiū. Po įdomios paskaitos bendruomenės policijos pareigūnas Viktoras Doda pademonstravo vaikams specialiasias policijos priemonės. Į stovyklos uždarymą atvykęs Pasvalio rajono policijos komisariato viršininkas Dalius Prakuraitis ir karatė Kiokušin klubo Kamuido vadovas Gintaras Kazilionis padėkojo visiems stovyklos dalyviams bei rėmėjams. Kiekvienam dalyviui įteiktas padėkos raštas bei apdovanojimas pažymintis jo atsiskleistą ypatybę. Labai smarki mergaitė, iki kvadrato varžybose visada išlydavo paskutinį, nes niekas į ją nepataiko. Stovykla padėjo jaunuoliams ne tik išbandyti savo galimybės, labiau pažinti save bei savo draugus, bet ir susipažinti su savo krašto istorija, žymiomis vietovėmis, ne tik policijos pareigūnų, bet ir kitų institucijų profesijomis. Dėmesio, kalba iš mėnesio, nuotrauka pradeda būti.